knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Grodami šitą melodiją atkreipkite dėmesį, kad irgi mažiausias skaičius yra 2, vadinasi, grojam antroji pozicijoje. Ir ką daryt, kada prasideda šį melodiją? Dvietukas ant trečios stygos, paskui dvietukas ant pirmos. Mums nereikėtų šokinėti. Šiuo atveju mes panaudosim bare. Grojam dvietuką ir ant pirmos stygos nešokom su pirmo piršto, o pirštą paguldom ir gaunam dvietuką ant pirmos. Taip išlaikydami poziciją. Jeigu jums tai bus labai sunku, paguldyti pirštą, nors tai daryti būtų labai sveika, galite imti į pagalbą antrą pirštą, bet vėlgi sugrįžtate į antrą poziciją. Ir penketuką jums bus labai aišku, su kuriuo pirštu grojam, su ketvirtu mažiausiu pirštu. Nori groti gitarą? Atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste.